džiaugiuosi, kad vyrai ištraukė tą pergalę. Tai buvo pagrindinis tikslas. Be abejo, rungtynės nėjo taip, kaip norėjom. Visą laiką savo komandą mokino žaisti fiziškai, kontakte, bet šiandien to nepavyko išgauti. Labai daug klaidų vis dėlto padarėm gynyboj, dėl to jie laikėsi šalia visas rungtynės ir aišku, tos atėmus tas vaikiškas klaidas buvo daug ir taktinių klaidų ir tas jautėsi įtampą, nes žaidėm mums svarbias rungtynės. Tai visą laiką yra lengviau žaisti tiek puolime, tas kamuolys geriau vaikšto, kai tu žaidi be įtampos. Bet šiandien tikrai jautėsi komandai, tas nervingumas po dviejų kelnių. Turėjau darbo rūbiniai. Vis tiek ta įtampa laikėsi. Ta patirtis Dzūkijos jaučiasi, jie nepanikoja kiekvienoje situacijoje, jie žino prieš ką žaidžia ir džiaugiuosi, kad labiau individualių veiksmų dėka pavyko ištemti tas rungtynės. Gal ir pavargo varžovų kažkiek veteranai, jau nelengviau, kai Jomantas su Jasaičiu dažnai kartu būna aikštėje. Yra privalumų, yra minusų. Turim žinoti, aišku, Artūras per savo patirtį nuo pirmos iki penktos pozicijos pražaidęs krepšininkas. jisai žino niuansus, labai gerai pasuoja ir jį sunku stabdyti tiek penktai, tiek mažiems. Tai o Jasaitis, aišku, jisai mitikas, jisai labai gerai jaučia ritmą, žino kada gali mes, žino kada reikia veržtis. Tai daug klaidų prieš jį padarėm, bet vis dėlto iš jo pergalė svarbiausia. Kai gynėtės asmeniškai, faktiškai visas rungtynės keitėtės ginamaisiais, gal tokie šiek tiek prisitaikė? Be abejo, mes kitaliojom, ypač pradžioj pradėjom. Šiek tiek zoną. Taip, kitaliojom tą gynybą, kad neprisitaikytų, nežinau, žiūrint į procentų žaidėjų, jie tikrai susimėtės arti savo procentų, ką turėtume numušti, norint pasiekti užtikrintai pergalį. Ir to nepavyko. Nežinau, teks video peržiūrėti, kad įsitikinti, ar veikia gynyba, ar ne. Taip kategoriškai po rungtynių pasakyti, ar turėjom labiau pliuso ar minuso, negaliu pasakyti. Geriausias rungtynės atvykęs sužaidė belgas Lekomas. Ar čia jis iššoko šiek tiek aukščiau bambos, ar jis potencialiai visada gali žaisti ir mesti po 20 taškų? Pasakysiu tik tai vieną, kad mano komanda jaučiasi su juo daug geriau. Jisai atneša mums daug daugiau naudos. Daug geriau negu su Markizu Raitu? Taip. Daug geriau, jaučiamės stabilesni gynyboj. Puolime, jisai mato daug geriau aikštelę, nors atrodo Markisas jau buvo geras kūrėjas, bet su juo mes jaučiamės stabiliai, žinom, ką darom aikštelį, nebėra atakų, kur nežinom, ką darom. Tai šitoj vietoj man daug lengviau per tą trumpą laiką kontroliuoti komandą su juo. Jis mažiau piknaudžiaujant dualiais veiksmais? Be abejo. Labiau komandinį žaidėją? Taip. Europoje užaugęs, žino niuansus, žino, ko reikia iš kiekvieno derinio. O jis nepabėgs gerai, tas jau iki sezono pabaigos tiksliai? Tai va, čia treneriui yra pliusų ir minusų, kai tu pakeli žaidėją 3-4 kartus, nu tiesiog nebeįmanoma išlaikyti. Tai bandysim sodinti, kad neįsivažiuotų. Kad vertė neiššauktų. Ne? Taip. Tai ką, gerai, ačiū. Your comment about the game, please. So when we receive 88 points, it's hard to win first away. And second one, we were not on the same page with the players in some moments on this defensive, our defense, how should work. And there was few key moments where we miss our defense and they score some wide open shots. And they made this separation, but offensively I think we did good because we create a lot of open shots. We share the ball. Today we over rebound on them, but that's we didn't use it. That's it generally. Why did you play so bad in the last quarter? May I guess?
some players were tired? Maybe. I don't think so, because if they don't ask for sub, they are not tired. So sometimes, maybe. Is it true when Jomantas and Jasaitis together on the court, you have some problems in defense? No, I don't think so. I don't think so. It's like this. I don't see like these problems, because everybody need to take individual responsibility in defense. Where to help, how to help, and defense is coming from there, from focus. Your team attempted 35 3-point shots. Why? Okay, if you take out, if you take out this last few shots, because we were trying to come back to the game, but it was around 30 shots. They were open, so that's their shots. Did you have problem when your opponent used zone defense? No. We create, like I said, when we create open shot, that's good offense. So until we create good shots, it's good offense.